gražus, šiek tiek naujas, kurio galbūt dar negrojote, 3/4 ritmas. Susideda iš dviejų dalių. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę Gitarija. Nuoroda apačioje. Pirma dalis 1, 2, 3 ir antra dalis 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Pažiūrim smulkiau, kaip tai daroma. Taigi pirma dalis užgaunu bosą 1, per antrą dalį greičiau, kaip aštuntinės groju 2 natas, tai yra trečią stygį ir antrą ta ta. Greičiau reiškia 1, 2 ir pirmą stygą 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ritmiškai nesudėtingas ritmas. Ketvirtinė, 2 aštuntinės ir vėl ketvirtinė. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Antra dalis paprasta, trys dalis vienodos, tie, kad iš pradžių mušam per apatinę stygas 1 ir grįžtam 2, 3. Taigi mušam 1 ir tada antrą stygą 2, 3. Trys lygios dalis 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. O dabar pabandom sujungti 1, 2, 3, 1, 2, 3. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje.